Lietuva šiandien švenčia vieną svarbiausių, vieną gražiausių švenčių. Lietuvos valstybės atkūrimo dieną. Su šia švente mūsų pasveikinti atvyko Rokiškio rajono meras Ramūnas Medeliauskas. Mėly rokiškėnai, garbūs svečiai, nuoširdžiai sveikinu visus vasario 16-osios proga. Maža Lietuva tapo didelė, kai prieš 104 metus grupė signatarų, pademonstruodami didžiulę drąsą ir ryštą, paskelbė apie mūsų valstybės atkūrimą. Visi mes esame dideli, kai savo laiką, pastangas skiriame mūsų valstybės stiprinimui. Šiandien tiesiog džiaukimės, švęskime ir dėkokime. Džiaukimės, kad esame laisvi, švęskime Lietuvą, dėkokime mokytojui, gydytojui, kariui, pareigūnui, tarnautojui, paprastam darbininkui, mamai ar tėčiui auginančiam vaikus. Dėkokime jam už tuos mažus, bet svarbius darbus, stiprinant mūsų tėvynę. Gražios jums visiems mūsų valstybės gimtadienio šventės. Ponai ir ponios, kyla Lietuvos Respublikos vėliava. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, ten stiprybė senė, tegu tavo vaikai eina, vien tave.
Lietuvos kariai savanoriai atliks šventinės salvės. Už Lietuvos žmonės, už žuvusius, už nepriklausomybę. Grupė, ramiai. Vink apie kities. Vink. Siauti ši. Ir. Garbės salvei pasiruoš. Vink už tai. Sik. Ug. Nis. Vink už tai. Dar kartą sveikiname visus. Diena tik prasideda, linkime visiems, kad jį būtų labai graži, švęskime namuose, švęskime šeimose, švęskime draugų rate ir lankykitės šiandien vykstančiose šventinėse renginiuose. Gražios visiems dienos!